Obzan, 4 litrus turim obzan nebe Sakartveluš. Ha, good. Sakau, jis pasipriekinės padangos žieminės. Jėga. Tai mums pasisekė. Sportul! Štai čia galime matyti iš po pusnies išlendantį sniego žmogų. Tikra reivena, jis tikras atkaklus puolikas. Wow. Yeah, baby, yeah! Ką manai? Manau, kad nežiūri, kur trajektorija. O, kokia metodika. Taip ir išgyvena baltasis lokys Gruzijoje, Sakartvele. Tai bičiai. Tada sugalvojo iškaš skylę ir mane ten įdėti. Kas čia dabar vyks? Eisim kasti sniegą. Nes vakar prisnygo šiek tiek. Sniegą kažką. Nebijom tako. Davai, Tadai, kastvo. Nematyti. Holy shit. Nieko nesimato. Čia kelias buvo. Jau pradingo kastuvai? Atvarė. Čia. Bėg, pasirodyk. Jau padušų gaunate? Na? Labas, mama. Laduškai, tai šau. Ankšta, sveikas gyvenimo būdas. Tai va, komentarai po skrydžio. Neverta gyvenime rizikuoti, reikia protingai elgtis, apgalvoti savo veiksmus ir nedaryti kvailysčių. Amen. Amen. Ant tiek drebia, kad net baltuma turi prarają, nieko nesimato. Totali niekuma, debesys, sniegas. Niekas. Oh my god. That's crazy. Kaip sekės? Nuostabus kalniukas. Pupt į pagalvę. Kaip sekės, Arnai? Nuostabus kalniukas. Ką priminė? Ką primena dabar? Močiutės keptą duoną. Wow. Nice, baby. Tu gerai orai. Ore. Kaip į glėbį pūkų. Labai. Nu?
Šiuo aš įsitraukęs telefoną, tikiuosi nepamesiu. Nieko nematau, ką filmuoju, bet štai Tadas pareina. Nu gerai, leidžiame žemyn. Pasiimti reikia. Važiuok, Lukai. Kadro pabaiga. Nenusispaudžia sustoti. Kas yra? Telefonas užšalo, nebesustoja. Ką čia nusipirkai? Tai Arnas pasiruošęs įveikti 3 metrų šuolį. 3 metrų uola. Stebėkime, ar jis išdrįs. Wow. Šaunuolis. Kaip jausmas, Arnai, įveikus baimę? Yes. Labai baisu. Bet tu įveikiai. Iš tikrųjų nėra. Ne? Pakartosim? Labai gerai. Gerai. Kaip bačka. Bulia. O, nežinau, ką blogai padariau. Ar esate pasiruošęs backcountry skiing freeride? Nežinau dar. Sužinosime po valandos, kai atsidursim prie kalno. Tai va, kilom 177 metrus. Altitude. Štai ką aš matau. Rasoja akiniai, nieko nematau, esu kiaurai šlapęs. Ten kažkur pasiliko Lukas, nes turi problemų su skinais. Taip atrodo mano snowboardas. Turiu lazdas. Esu tikras slidininkas. Labai kietai. Taigi, 344 metrai. Altitude. Kažkur. Tenai matosi Gudauris. Matosi va kelias, kur mes iki pat apačios iki kelio, nuo kelio kylom į viršų. Ir štai kalnas, kažkur naileistinas. Liko 400 metrų altitude į viršų.
How much time does it took it for us? 1 hour. A lot, so when it first fell it was probably like another 30 centimeters up. Before the last storm was this. Dangerous land. So yeah, watch on the front and see if you can see any breaks. So we do 10 tops like that. Good sign. That's from the elbow. 10 from the elbow. There it is. Where? There. Oh, Okay. that's, Yeah. this is it. Just a little fail in the new snow. 30 centimeters like. These things, it's depth of that's wet. It's wet though, so you can make a. It's different structure. Yeah, it is. Tai va, pramokom avalančių ir gelbėjimo technikos, kopiam dar aukščiau. Čia va, kas liko už nugaras. Esam vieninteliai ir pirmieji čia kopiantis. Prieki gidas daro trekus, mes lipam paskui. Ir nežinau, kiek matosi, bet ten kažkur ant kalno matosi vienuolynas. Iki jo eisim pasisveikinti su vienuoliais. Po to leisime žemyn. Nu, greitis dabar nežinau, koks greitis aukštas. Bet manau, kad dvigubai nuo to, kada pakilom, kur praeitą, kad įrašinėjau. O apačioj Lukas su manu, mūsų gidu iš Naujosios Zelandijos. Ten va matosi viršūnės kažkur tai. Nu, manau, kad pusę įkopiam. Ten va mano gidas matosi. Kažkur prašau, jeigu matosi. Šlapia, karšta. He was died because he was rescued very fast, 5 minutes, but he would die because his spine was broken. Oh, spine. Yeah. It's not for YouTube information. No. And 2 years ago, in this couloir, from Hungary, he started to ski down here. It was huge avalanche. All the slope was broken down and pressed him at the bottom of the couloir. So he was alive. They rescued him. Rustam was here. And Rustam saw that some guys start to trigger the avalanche. And Rustam immediately tried to ski down to him and dig it up. Called the rescue, called the helicopter. Maybe after 40 minutes from Tbilisi will come here. Was here. And guys was some. Pabandysiu pafilmuoti, kaip mes lėtai slenkam į kalną.
Užlipom dar aukščiau. Ten, kur viršui ta duobė, ten yra mūsų tikslas. Einam dideliais tarpais, nes avalančio galimybė tik čia yra. Tai va. Ir kopsim tenai. Ten kažkur tiesiai. Gal pavyks priartinti. Matosi. Gudaurio resortas. Slidimo trasas. Nežinau, ar matosi. Ir tada čiuošim. O nuo to kalno čia kažkur žemyn. Wow, tenai. Kopiam toliau. 3,5 kilometro. Pagaliau mes viršuje. Altitude 800. Užtrukom 3 valandas 10 minučių. Čia va, matosi vienuolynas šalia manęs. Eisim pas vienuolius, 5 vienuoliai visada gyvena. Dabar sujungsiu savo slides į snowboardą. Matėm, kad mūsų trekais eina kiti žmonės, tai stengsimės kuo greičiau pradėti leistis, kad būtume pirmieji išvažinėję sniegą. Tai va, Lukai, kaip jautiesi? Daug deguonės turi savo smegenyse. Tas kupina energijos. Jėga. The weather is super nice today. Jo, ir oras nuostabus. Labai laimingas. There is the border on the Russian maps, but there is not border on the Google map here. Like always, So you with can the easily- Russians. New set They're here. putting borders anywhere they want. Будем пить чай. Ну, вам трудно делать воду. Мы внизу попьем. So you're like asking a wish? You're like... Redemption book. Телефон. И сразу можешь потом за нами выезжать и начинать спуск через минут 25 будем ехать. В том же самом месте. Нет, прямо возле центра. Там же, где мы попрощались. Хорошо, да, сейчас это. All good? Wee-hoo! How does it feel? What's the feeling? Not bad. Not too bad.
Taigi pasidalinkime savo prisiminimais iš mūsų potyrimų. Buvo kietai, nučiuožiau nuo kalno ant Čiknos beveik, bet buvo nuostabiai. Kartosiu tikrai 100%. Gal pavasarį. Tadas nusprendė padėti žmonėms, kaip susitvarkyti su CO2 balionu. Dabar su liežuviu. Girdi, man į akį palaikė. Girdi, kodėl mano akį rimtai mėgsta?